Ilonos ir Vytauto istorija yra įdomi, gal netgi sakyčiau kitokia. Kažkada Dievas jūsų širdise vienas kitam pažadino tą jausmą, kurį mes vadiname meilė. Myliu dėl to, kad nereikia galvoti ir jaudintis, kokia aš turėčiau būti. Kad esu savimi, esu tokia, kokia esu. Ir nenoriu keistis. Ir kad man nereikia keistis dėl kažko. Kad tai, kad turit geriausio savyje, vienas kitam duotumėte dabar. Dabar. Mes visi kartu skelbiame Vytautą ir Iloną. Jaunikis gali pabučiuoti nuotaką! Pasitinka mūsų nuostabiausius, nepakartojamus Vytautą ir Iloną!